Ir sportuoti, ir šokti, ir dainuoti. Labai, labai liuks. Jums čia patiktų? Man, tai, o dieve, aš gimnastiką susiminėjus. Tai matos, iš kur sveikata ir energija. Man tenka dalyvauti daugelėje seniorų renginių. Šokiai, dainos. Na, tikrai mūsų Lietuvos seniorai ir ypač Vilniaus labai aktyvus. Ir jiems reikia dėmesio. Senioro dienos proga lankomės puikioje vietoje, senioro avilyje. Tai yra vieta, kur mūsų seniorai gali gauti naujų žinių, puikiai jaustis, galvoti apie ateitį, netgi ir būdami seniorais. Tačiau turime galvoti apie tai, ką galime daugiau padaryti, kad mūsų seniorai Lietuvoje jaustųsi gerai ir, svarbiausia, jaustųsi reikalingi. Eglė Čiaplikinė yra mūsų Laisvės ir Teisingumo kandidatė Žirmūnų vienmandatėje apygardoje, taip pat Neįgaliųjų departamento prie Socialinių reikalų ir darbo ministerijos vadovė ir šią temą puikiai išmano. Visų pirma, kur reikia, manyčiau, tai, ką siūlo Laisvė ir Teisingumas, ogi sidabrinė ekonomika. Jeigu nori, kad galėtų dirbti, kad juos priimtų į darbą, mes siūlom darbdaviam sudaryti nuolaidas mokesčiams, pavyzdžiui, mažinti sodros mokestį 10%. Nes logiška, nes jie pensininkai jau yra užsidirbę pensiją. Kitas dalykas yra labai svarbus, tos lankščios darbo sąlygos, darbo valandos, panaikinti visas diskriminacinės nuostatas, kai 65 metų žmogų jau taip išstumė iš valstybės tarnybos. Jūs šiuo metu dirbo? Dirbu pagal darbo sutartį Lietuvos vaikų fonde ir universitete, vis dėlto didžiojo universitete su ekspertė. Ir namuose sėdėti nenorite? Oi, ne, jokių būdų, namai, tai čia būtų nelaimė. Noriu keliauti, gaila ta pandemija, noriu skaityti, biblioteką, kompiuteris, čia daug veiklos yra. Tai senatvė yra privalumas? Privalumas, iš tikrųjų. Bet tokie seniorai Lietuvoje yra ir tokių yra tikrai labai daug. Tai tik pazuoka tokie. Mėla Gita, jūs esate aktyvumo bomba. Vat paskutiniu metu, kada organizavote krepšinio turnyrą Justiniškiuose, tai atrodo, kad jūs imtumėt ir eitumėt žaisti krepšinį. Iš kur pas jūs tiek tos energijos? Žinote, paslapties neišduosiu energijos, kadangi jos paslapties nėra. Tiesiog esu tokia, kokia esu. Darbo jau nebedirbu. Bet norėtumėt, galėtumėt dirbti, jeigu būtų? Oi, galėčiau. Mano vidinė būsena, būklė, viską pasako, ką aš galiu daryti. Todėl aš užsiminėjau kol kas savanorišką visuomeninę veiklą. Lietuvos visuomenė pasaulyje sparčiausiai sensta. Tuo kaip ir turime džiaugtis, vadinasi, mūsų žmonės gyvena ženkliai ilgiau. Tačiau daugėja žmonių, kurie nenori būti užmiršti, kurie nori būti aktyvus mūsų ekonominėje veikloje, visuomeninėje ir politinėje. Ir mes, seniorams, turime sudaryti galimybės. Todėl Laisvė ir Teisingumas savo programoje turi atskirą programą skilti sidabrinė ekonomika, kuri leistų mūsų seniorams išlikti aktyviems ir darbo rinkoje, ir kad jie turėtų prieinamas paslaugas, kurios leistų oriai senti. Sveikiname visus seniorus, kandidatus į seniorus su Senjorų diena!